Labadiena, gerbiami lošėjai. Tony Bet po ilgesnės pertraukos darau Tony Bet filmavimą. Noriu parodyti vieną sėkmingiausių savo serijų šiame akaunte. Ir kaip tokia bendrovė kaip Tony Bet, matom, sumažinusi laikų limitus man, išvengė didelių nuostolių. Tokių kokių bet365 pavyzdžiui išvengti nepavyko. Kaip prisimenam iš paskutinių video ir štai matom iš paskutinių statymų, limitai tokie pat maži kaip visą laiką, po 20 eurų ant mažų lygų leidžia laimėti, štai matom moterų draugiškos rungtynės, 40 eurų leidžia laimėti ant Lenkų krepšinio lygos, Ispanų Tenerife leidžia 50, Italai irgi 50. Prancūzus Paris Levalijos leido 80 prieš pat varžybas. Prieš pat varžybas buvau pastatęs šitą statymą, tai leido 80. Laife. Štai dar matom tokie statymai kaip Rygos Vefas 30 Latvijos lyga leidžia laimėti. Štai Life, matom Austrų statymas, Life, kur kas geresni limitai, tai man šitas akauntas buvo ir būtent dėl to, kad Tony Bet garbės reikalas, nes, na, jie man mažino limitus iki nesuvokiamų ribų, kai aš nieko nebuvau laimėjęs ir dabar, tiesą sakant, nuo balandžio 7 aš dabar esu laimėjęs šitam akaunte viso labo 589 eurus, tai yra, na, tikrai, tikrai smulkus laimėjimas, bet kaip ir sakau, garbės reikalas šitą akauntą yra pribaigti iki pat galo. Iki pat galo tai reiškia, kada jau limitai bus ir Life, ir visur, na, ten po 2, po 3 eurus, to nebet tokius limitus uždeda, tai žiūrėsim, kiek laiko reikės, ar nebus dabar vėl nuopolio žemyn, dabar jau stengsiuosi. Gal ne visus statymus, kuriuos statau ir kitose kontoruose, bet tik geriausius statyti, kad su šito akauntu labai, labai daug galvos skausmo, labai ilgai jį naudoju. Tik dėl šito akaunto šitas įrenginys, iš kurio dabar statau Tony Bet, jau visos kontoros ir Orakulas, ir bet365, ir Top Sportas ant šito įrenginio ir ant šito interneto jau yra gavę limitus, tai šitas kompas mano namie užima vietą tik dėl to nebet, tai aš stengsiuosi kuo greičiau užbaigti šito akauntu ir kada ateis ta pabaiga, parodysiu jums. Tai tiek šiam kartui.